Ką tik turėjom čia tokį vieną svečią, buvusį savininką mūsų A30. Biškį atvežė dar dalių, kurios buvo, taip sakant, pasilikę dar. Čia tokie valytuvai įdomus, tokie, sakyčiau, labai unikalūs. Aliuminiai su spoileriuku. Toliau čia turim dar antakius anglies audinio. Garsų izoliacija valytuvų kojelės. Plastmasė čia dengianti pravatkę variklio skyriui. Toliau dar dugne kažkokios plastmasės, čia lempų apsaugėlės tokios. Šitą dar nežinau tik štai kur čia reiks pažiūrėti. Ir dar labai svarbus dalykas, slidžių maišas, kadangi pas mane priklauso slidžių maišas. Taip yra to sėdynė galinė su tuo, nu tokiu, kur atsiverčia per vidurį. Tai va ten, kur atsiverčia, reiškia, ten yra skirtas slidim. Tai va maišas slidžių, taip jau, jeigu jau slidės, supranti, norėtum vežti tvarkingai. Na ir dar gavom galinius diržus. Aišku, aš jau anuos jau nusipirkęs, bet šitie, kaip matau, tvarkingesni, nežinau, gal reiks pakeisti kada. Taigi turim saloniuką persiūtą. Galima po biškį krauti į vidų viską. Sėdinių priekinių dar biškį nedėsim, nes reikia tuos apatinius bėgelius perdažyti, nes jie ten, žodžiu, yra aprūdyje ir ten perdažyti raudonai ten buvę, nu žodžiu, nesąmonės tokios visokos, tai juos tiesiog nuimti reikės, nuvežti kur nusmėliotų ir miltelinių dažymų nudažytų, kad taip sakant, pamirštą reikalą ir tada jau galima bus galvoti apie priekinių sėdinių dėjimą. Bet pradžiai sudėsim, manau, šiandien visas abloškes ir galinės sėdynės. Nu tai panašu, kad biškį nelabai ką mes čia sudėsim šiandien iš to salonų, nes pradžiai reik pradėti nuo galinių apmušimų, tada dėti galinės sėdynės, ten žodžiu, iš pradžių atlošą, tada apačią. O kad uždėtos apmušimus, tai reikia sudėti šitas kojas priekinių diržų, o kad jie sudėti, jas reikia pirmiau perdažyti čia. Tai iš esmės, žodžiu, bandžiau taip šveistis, bet kažkaip, nežinau, priejau tokios išvados, kad duosiu nusmėliuot kartu su sėdynių priekinių tais bėgeliais. Tai vat, tai turbūt eisim dėti priekinius apmušimus, paskui bėgelius nusimsim nuo sėdynių ir bandysim kažkur tai ant greičio nusismėliuoti ir nudažyti. Tai visgi ir abloškių neuždėsim, už tai, kad nėra to, neturi plyvelės tokios, žodžiu, ta, kur čia būna tokia, kuri yra dėl sandarumo, kad nepribėgtų vandens, žodžiu, čia į saloną. Tai reiks tos plyvelės nusipirkt, dar nežinau iš tikrųjų, kur jos pirkt, tokios kaip originali plus minus, nu, esmė, kad plyvelė tiesiog sandarin čia taip apsiklyvoja visur. Taip kad ką, negalim nieko dėti. I wanna be there.
biškį turim naują nedidelę problemėlę. Tai kad čia mūsų patgalvomininkai šitai, ar žodžiu, esmė, kad šitai mums netinka, kaip pas mane buvo originaliai be šitos juostos viršutinės. Tai reikia mums gaut be juostos šitų žodžių nuo saulės, nes, nu žodžiu, ta lūpa, kaip matom, yra. Čia vietoj šitos lūpos yra tas, vat, taip kaip iškeltas, nu vien žodžiu. Esmė, kad netinka, reikia kitų, bet čia problema nedidelė. Taigi dėl 30 saloniuko, tai nežinau, šiaip norėjau aš pilnai sudėti, pilnai viską, taip sakant, kad normaliai pasakyti, kaip kas yra, bet čia realiai kaip ir viskas beveik ir susidėjo. Tai dėl spalvos, tai vienas dalykas, tai labai sunku ją pamatyti, ta prasme, per video, nes jinai visai kitaip atrodo negu realybėj. Nu, ta prasme, raudona, bet jinai visai kitokia yra, tokia yra užslopinta, tikrai ne kažkokia rėkianti aštri. Ir žodžiu, o dabar dėl pasivimų, tai žodžiu, viskas labai gražiai čia pasiūta. Realiai, nu, nežinau, nelabai turiu prie ko prisikabinti. Siūlės visos labai gražiai nulietos, viskas tvarkingai sueina, supranti. Sutvarkyti, aišku, tie visokie ir susisėdėjimai ir panašiai, nes priekinės sėdynės, kaip buvo tos odinės ten, tai oda pati traukiasi, traukdamas, aišku, tą pamušalą, nu, tą kempinę irgi suspaudžia gaunasi. Ir kai va čia žodžiu persiuvinėjo, vėl reikia atstatyti viską į vietą, visus tuos kempinės tas atstatyti jų formą, kad nebūtų suglebę ten ar kažkaip tai. Tiesmė, kad, nu, tikrai labai gerą darbą, sakyčiau, padarė ir ten, žodžiu, man tai ten realiai kosmosas atrodo, čia paimt pasiūti ir viskas, bet, aišku, lygiai reikia pasiūti, bet čia ne tik, kad pasiūti lygiai, bet ir, žodžiu, daug daugiau darbų. Dėl apmušimų, tai kaip matot, padarėm tokį vat variantą, šiaip yra kaip originaliai, tai tos reiškiasi horizontaliai taip juostos eina, o aš taip sužiūrėjau, kad galbūt darom vertikaliai taip skersai, nes, nu, kažkaip nežinau, mačiau dar kelis pavyzdžius, ten šitą išgūlinau, tai visai nebūgai atrodo. Tai vienu žodžiu, finalinis rezultatas va toksai, vat, ir iš tikrųjų aš labai patenkintas. Nėra kažkoks 100% originalumas, bet nežinau, man taip dar geriau atrodo, nes tos juostos kaip sėdynių yra, tai ir priekinių tuo labiau irgi tos pačios taip yra išilgai. Tai man tos albaškiai žymiai geriau dera su šitom sėdynių tais brūkšniais. Aišku, galima buvo daryti kaip M-kės buvo, kur jau, taip sakant, tokie platės, nu, ne šitaip išilgai, bet taip skersai, tokie ten padai, tokie, nu, realiai kaip naujesnių ten BMW, kad ir, nes čia realiai tokių jau niekur daugiau nedėjau, taip išilgai eina brūkšniai. Bet aš būtent vadėjau to klasikinio tokio vaizdo, unikalumo šiek tiek ir specialiai dariau tokius, tuo labiau, kad su galinėm sėdynėm būtų sutapatinimas, nes vėlgi tada reiktų ir galinės sėdynės neišilgai jau skersai daryti. Ir vienu žodžiu, nu tokį vat padariau tiesiog kombu. Tiksliau sugalvojau, kad taip, manau, geriausia bus, nu bent jau mano akiai. O realiai, kai, nu, mano mašina, tai mano akiai ir yra, turbūt svarbiausia, kas yra fainiausia. Tai vat kainavo, žodžiu, 500 šitas saloniukas visas persiūt. Su apmušimais, su viskuo. Su medžiagom. Čia yra, žodžiu, ta dirbtinė oda. Kaip man pasakojo, tai čia yra ne visai dermantinas, nes jisai kažkaip, nu, dermantinas yra dermantinas kaip ir, o čia yra odos pakaitalas ir, žodžiu, to prasme kaip oda, tik tai, kad čia yra, nu, netikra oda, ne nuo gyvulių. Kodėl šitą pasirinkau, už tai, kad savame, aišku, yra žymiai pigiau pati medžiaga ta. Ir turbūt svarbiausias dalykas tai, kad realiai šita medžiaga reikalauja mažiau priežiūros, jinai yra ilgamžiškesnė. Ir ta prasme, tas trinimas jis tikrai nėra greitesnis negu odos, tiksliau sakant, dar jisai geriau naidėvis, taip sakant, nu, lėčiau. Ir tikrai nesudrošime jos greitai. Čia yra, ta prasme, vokiška, viskas tvarkingai ir deda originaliai į mašiną šitą, ta prasme, gamintojai. Ir netgi kaip, nu, kaip pavyzdžiui, ten BMW nuėjus į tą skaičiuoklę, kur gali mašiną ten ali susirinkti, gali pasirinkti ar tikrą odą, ar odos pakaitalas. Tai aišku, kad oda, tai jinai yra, turi tą kažkokį savo jausmą, ta prasme, aišku, ir kvapą kažkokį turi, ir jinai ten, žodžiu, nu, vien žodžiu, esmė, kad, jo, nėra čia tikrai kažkoks tai blogas dalykas, esmė, kad taip turėtų išlikti, nu, nepradėti ten irti ir gremštis ten, atšokinėti dažai kažkokį skilinėti, ir tiesą sakant, šitas dar atsparesnis tokiem visokiem dalykam. O padarė tai realiai per savaitę, atvežiau saloniuką šeštadienį, o kitą šeštadienį atsiėmiau. Tai žodžiu, labai operatyviai, tvarkingai. Aišku, čia įmanoma ir greičiau pasiūt, bet koks skirtumas ten įmanoma, būna, kad metus kitiems siuva ir ten lievai pasiuva.
O ši čia tai galiu pasakyti, kad nu, šiaip tikrai patenkintas esu. Ir kaina tai labai normali. Ta prasme, tikrai nėra didelį. Bet aišku, Jonas už bonką irgi pigiau galėtų padaryti, bet Jonas kaip padarytų, tai nesinorėtų žiūrėti į. Tai iš esmės pagal kainą kokybę, tai sakyčiau, top pasirinkimas. Aišku, gali kainuoti ir brangiau, manau, tikrai tas salonas, nes, sakė, mano nei sėdynės, niekas ten, tie paralonai palyginus nebuvo visai išpersti, tik tai čia, kur oda buvo, ten tiesiog susitraukė, tai reikėjo šiek tiek atstatinėti. Bet kaip kitų būna ten, kaip šuns iš kasta pusės sėdynės, tai žodžiu, jeigu toks visas salonas, tai biškai gali ir skirtis kainą. Na ir numesiu kontaktus šito siuvėjo į video aprašymą, tai žodžiu, bet kreipkitės tik tai su rimtais, normaliais klausimais, tu prasmenu, daugiau ne klausimais, o konkrečiai reikia tą padaryti saloną ten persiūt ir žodžiu, ten kažką pasitikslinio, ne tai, kad čia kiek kainuotų, nu tai va, kiek kainuotų, tai 500, nes žmogus turi darbų, jisai visą gyvenimą siuva, ten jam neįdomu ten pasakot kažkam, tai kiek kas kainuotų. Nu, ta prasme, aš tiesiog sakau, kad negaišin žmogaus laiku. Tai va, tiek su tuo saloniuku tam kartui, manyčiau. Nežinau net, ar dar čia kokių klausimų kyla jums, jeigu kyla, galit paklausti, kaip čia kas. Čia dar beje šitos galiniais abloškiais apačiai yra persiūta, va ties čia, ties šita vieta, nes buvo ten biškį apdriskusinai tokia, nors gal ten net realiai ir užsidengė, susidinė tą vietą, bet, nu, žodžiu, tiek persiūm, kadangi ten buvo tokia vieta. Aišku, galima buvo ją visą persiūt, bet, nu, kaip ir nelabai buvo reikalų, nes, nu, žodžiu, viskas čia kaip ir normaliai. Čia, aišku, va, tokia yra nesąmonė dar, kur biškį deformavėsi, bet čia tas presuotas popierius, nu, čia stebuklų nelabai pridarysi, bet čia viskas šiaip normaliai, dar ten pakišau tos kempinėlis, kad nebaltuotų, nes čia matosi kėbulas kitu atveju. Tai viena žodžiu, nu, čia realiai mano pačio kalti už tai, kad biškį drėgnai stovėjo kažkur tai garaže, ten, nu, čia paskutiniu metu nejau, bet vis tiek, ta drėgmė nieko nepagelbėjo tam kartonui presuotam popieriui. Čia dar reiks biškį apiplaut šitas abloškės ir priekinės ir galinės, nes aš jų neploviau kažkaip, tai žodžiu, ten galvojau, ai, siūsim viską ten pilnai, bet paskui finalį žiūrim, kad čia ta juoda visa vieta, tai galinai likti originali, nes čia jokių nėra defektų praktiškai jos. Tai žodžiu, taip ir padarėm, tai va, reiks apsiplaut dar čia viską, čia su skudarėliu savo tvarkingai plausim, nevarysim cheminių, iš vis, tie cheminiai visokių valymai. Tai ir sėdynių, ir, nu, to prasme, salono aplamai valymai cheminiai, tai yra peilis. Ir ypač dar, kai ten kokį papigiauską susirandam, kur papigiai chemiškai nuvalo su kažkokiu ten sieros rūkštim ten atsiskiedę. Tai labai tvarkingai atšoga visi ten visos abloškės medžiagos, išsiperdžia. Sėdynės ten būna irgi, jeigu medžiaginės persigeria, tas paralonas visas sutrupa, su yra, žodžiu, sukrenta ten tą sėdynį, pasidaro kaip triusikai. Na, vienu žodžiu, esmė, kad jo, chemijos geriausiai iš vis nenaudot salone. Kaip sakė, geriausia muiliukas ir vandenukas ir skuduriukas. O jeigu, aišku, oda tikrai yra, tai tada jau reikia ją prižiūrėti, nei turi, taip sakant, mirkt visada tuo savo reikalais ten tepalais. O šitas pakatos jį tik tai, kaip sakiau, vandenukas, muiliukas, skuduriukas. Iš vis net muiliuko nereikia, jeigu prasivalai į savaitę kartą. Tai va taip ir bandysim gyventi. Kai bus jau pilnai viskas sudėta, tai tada dar reiks, aišku, ir laukė, tuo labiau reikia ten, žodžiu, ant saulės, nu, kai normaliai biškiai tos spalvos jau matysis, nes čia prie šitų kaitrinių lempų, nu, tiksliau čia ne kaitrinės lempus, bet jos tą tokią šiltą, baltą šviečia, tai, žodžiu, išsikraipo spalvos per kamerą. Tai va tada, kai viskas bus sudėta, jau dar, aišku, perfilmuosiu normaliai tą saloną visokiai supranti kampais, bet dabar tai čia nelabai matau prasmės, nes, nu, žodžiu, tamsu ir atspalviai netinkami, netitinka realybės. Pakeitim signaliuką, taip sakant, įdėjom tokį mažiuką, kad grinai signalizaciją, bet šiaip nežinau, man jisai per tylus vien dėl to. Toksai, nu, ką, lievakas toksai, bet aš šiaip viskas čia žiūriu gerai, tik tai, nu, biškį per tylus, sakyčiau, nes čia praktiškai geriau girdi, kaip užrakina tas centrinis, nu, tie varikliukai sudirba, negu kad tas pypikas. Tai tokia kaip ir naudos nelabai iš jau yra. Nu, bet čia smulkmena, belė, kada galėsim pasikeisti, gal netgi greitų metų pažiūrėsim, ką lemonai turi garsesnį ten.